Sveiki. Išleisiu 9 kutinukus. Važiuoju iš Širvintų, čia kažkur 5 km iki namų liko. Važiuojam iš paskaitos, iš darželio. Tegul patys skrenda namo. Vaikučiam pasakau apie bites ir apie balandžius. Čia vėjukas. Taip, 11.32 išleido paukščius. Na, pirma tokia treniruotė. Šiltas apie 10 šilumos. Na ką, gero skrydžio ir važiuoju namo. Paukščiai pasirinko gerą kryptį, mačiau. Jeigu nesugalvos dar kur paskraidyti. Šiaip jau laukia patelės. Turi kiaušinius. Po truputį pradeda rystis jaunikliai. Rodo 14 laipsnių, ne 10.